Mokslas skubantiems. Sveiki, čia Mokslas skubantiems ir aš, mokslo žurnalistė Goda Raibytė. Šį kartą aptarsime, kaip įdomiai visatą tyrinėja mokslininkai, kokios naujienos pasiekė dėl COVID-19 skiepų ir kur išsiveržė dar vienas ugnikalnis. Tad likite su Mokslas skubantiems. Trečioji kompanijų Pfizer ir BioNTech vakcinos nuo COVID-19 dozė yra daugiau nei 95% veiksminga apsaugant nuo simptomatinės infekcijos. Rodo praėjusį ketvirtadienį paskelbti kompanijų atlikto tyrimo rezultatai. Trečiojo etapo klinikiniai bandymai, kuriuose dalyvavo 10 tūkstančių vyresnių nei 16 metų amžiaus žmonių, parodė, kad santykinis vakcinos veiksmingumas nuo ligos laikotarpiu, kai dominavo delta atmaina, sudarė 95,6%, skelbia naujienų agentūra Elta. Lietuvoje praėjusią savaitę viešėjo pasaulinio pripažinimo sulaukusi lietuvių kilmės mokslininkė, antropologė, primatologė, žymiausia orangutanų tyrinėtoja, Vytauto didžiojo universiteto garbės daktarė, profesorė Birutė Galdigas. Taip skelbė Vytauto didžiojo universitetas. Garsioji antropologė šiemet žymi savo veiklos 50-metį. Šią progą ji mūsų šalyje skaitė viešą paskaitą, susitiko su vadovų bendruomenės atstovais ir dalyvavo pasaulio lietuvių bendruomenių forume. Šiemet sukanka pusšimtis metų nuo tada, kai 1971 metais profesorė Galdigas Indonezijoje Borneo saloje atidarė pirmąjį orangutanų stebėjimo centrą. Šiame centre į savo gamtosauginę veiklą tęsė ir šiandien, dėdama visas pastangas šių primatų ir jų ekosistemos išsaugojimui. Astrofizikai sugalvoja vis įdomesnių būdų, kaip tyrinėti visatą. Vienas jų yra skaitmeniniai modeliai. Kas yra skaitmeniniai modeliai, kaip jie taikomi, kaip jie kuriami ir ką jais galima atrasti, papasakoja astrofizikas Kastytis Zubovas. Gal gali trumpai paaiškinti, kas yra skaitmeniniai modeliai ir kaip jie taikomi, norint geriau pažinti visatą ir tikriausiai kartu mūsų Žemę? Apibrėžti skaitmeninį modelį, kas taip apskritai yra, tai šiek tiek gal sudėtinga, nes jų yra labai labai didelė įvairovė, bet bendrai paėmus tai yra tam tikras būdas ar metodas, kaip kompiuteriui nurodoma yra tam tikros sistemos, kas nors pradinė situacija, dėsniai, kuriais remiantis tą sistemą gali evoliucionuoti ir tada pasitelkiant kompiuterį yra sekama sistemos evoliucija. Ir tai yra ypatingai naudinga astrofizikoje, nes astrofizikoje mes negalim daryti laboratorinio eksperimento. Na, bent jau nedažnai galim jas padaryti, kadangi astrofizikoje tyrinėjame reiškinius, kurie trunka tūkstančius, milijonus, net ir milijardus metų, tai aišku, negalime jų atkurti laboratoriją. Plius ir kitos fizikinės sąlygos kosminių reiškinių yra tokios, kad laboratorijoje na, tokius sąlygus nepadarysim, nesukursim žvaigždės, nesukursim galaktikos ir panašiai. O kas kuria tokius modelius ir kaip vyksta kūrimo procesas? Ar čia patys astrofizikai, ar čia yra, pavyzdžiui, kažkoks programuotojų darbas? Didelė dalimi tai patys astrofizikai kuria tos modelius. Na, aišku, tai darbas pagrindai yra programavimas, bet šiuolaikinėje astrofizikoje be šiokių tokių programavimo žinių sunku išsiversti. Taip, kad taip, patys astrofizikai kuria modelius. Aišku, kai kurie modeliai yra tikrai dideli, sudėtingi ir jais būna paremta daugybė publikacijų, tai yra ilgamečiai projektai. Tai prie tokių projektų paprastai dirba dešimtys kartais ir šimtai žmonių, tarp kurių yra būtent dedikuotų programuotojų, kurie rūpinasi tuo, kad jau parašytas programinis kodas veiktų kuo efektyviau. Bet kiti modeliai būna smulkesni arba neypatingai dideli arba įvairiai supaprastinti ir ten nėra taip labai svarbu tas programinis efektyvumas. Todėl galima ir be
ypatingai gerų ar specializuotų žinių tą padaryti. O tu pats tyrinėjai juodasias skyles ir ar tau yra tekę kokį skaitmeninį modelį pačiam sukurti ir simuliuoti tą juodąją skylę ar kažkokius procesus galimai ten vykstančius? Taip, tiesiog lietuviškai paprastai sako modeliuoti, o ne simuliuoti, nes lietuvių kalbos žodis simuliuoti turi neigiamą konotaciją, priešingai negu angliškas simulate. Tai taip, na, aš savo darbę kartais naudojasi modeliais, kurios kiti astrofizikai sukūrė ir tiesiog kaip paleidė viešam naudojimui, nes taip irgi dažnai daroma, kad programinis kodas sukuriamas ir tiesiog paskelbiamas viešai, kad visi norintis galėtų jo naudotis ir gauti rezultatų ir gerinti supratimą apie visatą. Taip pat esu pats savo modelių kūręs ir jais remdamasis irgi nagrinėjęs tas juodųjų skylių poveikį galaktikoms, kas yra pagrindinė mano tyrimų sritis. O kiek tokie modeliai yra tikslus, nes kaip ir prieš tai minėjai, yra modeliuojami procesai, sąlygos, kurių, pavyzdžiui, neįmanoma sukurti Žemėje, ir taip pat tikriausiai tyrinėjami reiškiniai, kurie dar kaip ir yra nelabai įrodyti, nelabai ištyrinėti, tai labai sunku yra sukurti, kas, pavyzdžiui, vyksta juodosios skylės viduje, kai mes net nežinom, kas ten yra. Na, taip. Tokie modeliai, kas vyksta juodosios skylės viduje, jie, aišku, yra labai teoriniai ir abstraktus ir panašiai. Bet kiti daugybė modelių yra tokie, kuriais bandoma paaiškinti, kodėl visa tai atrodo taip, kaip atrodo. Iš esmės, taip labai plačiai žiūrint. Taigi mes turim daugybę astronominių stebėjimų duomenų, kuriuos bandome atkurti tais modeliais. Taip pat remiamės prielaida, kuri kaip ir turėtų būti teisinga, kad fizikos dėsniai visoje visatoje galioja tokia patys. Tai reiškia, kad jeigu mes sukūrėme modelį, į kurį, tarkim, įtraukiame gravitaciją, tai tas modelis turi galėti atkurti, tarkim, mėnulio sukimas aplink Žemę lygiai kaip ir galaktikos judėjimą, ne, bent jau iš principo. Taip, kad yra įvairių testinių uždavinių, kuriais tos modelius galima patikrinti. Tai čia vienas iš būdų, kaip nustatyti, ar tas modelis duoda realistiškus rezultatus. Iš kitos pusės, žinoma, kiekvienas modelis yra kažkiek idealizuotas, nes mes neturime begalinio galingumo kompiuterių, taip kad turime apriboti, ką mes norime nagrinėti. Na, jeigu modelį nagrinėjame, tarkim, visos galaktikos evoliuciją, tai nepavyks jos nagrinėti taip detaliai, kad galėtume sekti, tarkim, planetas arba net ir pavienės žvaigždės dažniausiai neišeina sekti, nes tam tiesiog reikėtų daugiau kompiuterinių resursų, negu šiais laikais yra prieinama. Bet modeliai laikui bėgant gerėja, panašiai kaip kompiuterijoje, daugiau mažiau galioja Mūro dėsnis, kad visokie komponentai pagreitėja maždaug 2 gubai per 2 metus. Taip su skaitmeniniais modeliais irgi panašiai yra, kad kas porą metų mes jau 2 gubai didesnis, 2 gubai daugiau tų skaičiavimo elementų, tarkim, turintas modelis pasirodo. Taip kad laikui bėgant tikrai gerėja tie modeliai ir jų realistiškumas. O žiūrint ne iš mokslininko, o žmogaus perspektyvos, skaitant kažkokią naujieną, ypatingai mokslo populiarinimo tinklapiuose, pamatom kažkokį straipsnį ir tenai yra parašyta, kad tokie rezultatai buvo gauti būtent naudojant skaitmeninius modelius. Tai kaip atskirti, kada ta naujiena yra idealizuota, kaip tu sakai, kad kartais modeliai būna idealizuoti ir kaip, kad jau tikrai vat, yra tokia labai labai svarbi naujiena. Tiesiog kaip rekomenduotum skaitytojui, kuris nėra mokslininkas? Paprastai modeliai kaip tokie, jie visiškai tokiam vakuume neegzistuoja. Tai yra, jeigu kur nors yra kalbama apie tai, kad tik tai vat, ant modelis padarytas, suskaičiuota ir gauta, kad vat, yra taip, na tai reikėtų pagalvoti, o apie ką to į kokį klausimą bandoma atsakyti, ar kokius realius reiškinius bandoma išsiaiškinti, išnagrinėti šituo. Ir vis tiek, ar to modelio duodamas kažkoks atsakymas, rezultatas, jis turėtų būti susijęs su kažkokios realiai yra stebima visatoje, kokios realiais procesais. Ir tada klausimas yra,
kiek yra paaiškinama tai, kas realiai vyksta. Ir jeigu yra paaiškinama, tai tada galima džiaugtis, kad modelis duoda gerus rezultatus. Jeigu nėra paaiškinama, vadinasi, reikia dirbti toliau ir tos modelius tobulinti. Tave į laidą pasikviečiau ne veltui, tavo tinklaraštėje Konstanta LT perskaičiau straipsnį tavo rašytą apie mokslo naujienas, kurias tu pateiki vis dar berods kiekvieną antradienį ir buvo labai daug susijusių būtent su modeliais. Tai norėčiau aptarti tas naujienas. Pirmiausia, tai yra modeliai, jei teisingai suprantu, padeda apsaugoti ir mūsų žemę. Pavyzdžiui, jie gali modeliuoti asteroidų trajektorijas ir taip mokslininkai bando sužinoti, ar tas asteroidas ypatingai didesnis yra potencialiai mum pavojingas ir gali susidurti su mūsų planeta. Tačiau modeliai stebint asteroidus naudojami ne tik trajektorijai nustatyti, kaip tu rašiai savo naujienai. Gal gali papasakoti, kur ir kaip dar jie yra naudojami susijęs su asteroidais? Taip, tikrai kaip. Tikrai teisingai Žemėje, na, yra tokia grėsmė, kad kada nors asteroidas pataikys į Žemę, sukels katastrofą. Na. Kaip jau yra buvę su dinozaurais, nes dinozaurai ir buvo tikriausiai išnaikinti nuo susidūrimo su kitu kosminiu kūnu. Taip, būtent asteroidas nukrito, sukėlė katastrofą, dėl kurios išmirė didžioji dalis dinozaurų. Na, visi išskyrus paukščius. Bet šiais laikais mes turim galimybę nustatyti, kad asteroidas artėja prie Žemės dar gerokai iš anksto. Na, bent jau didelių asteroidų, kurie netartoliausiai nuo Žemės skraido ir kurių orbitos kertasi su Žemės orbita, yra žinoma tūkstančiai, bet jie yra gerai sekami ir taip būtent modeliai yra naudojami tam, kad prognozuotume, kaip jie judės aplink Saulę, veikiami ir Saulės ir kitų planetų gravitacijos. Ir taip galima prognozuoti, kada jie pataikys ir nepataikys į Žemę. Bet kai kartais gali būti, kad ypač koks nors mažesnis asteroidas, jis pasieks tokią orbitą, kad na, jo trajektorija susikirs su Žeme ir jis kels pavojų didelį Žemei, bet mes tą sužinosime tik tai gana vėlai. Tai yra, na, likus, pavyzdžiui, keliams mėnesiams iki smūgio. Bet jeigu sužinotume ten likus 10 metų iki smūgio, tai yra daug būdų, bent jau teorinių, ką galima būtų padaryti, pakreipti asteroido trajektoriją ir panašiai, kad jis tiesiog saugiai praskristų pro Žemę. Iš kitos pusės, jeigu sužinom likus kokią mėnesį, na, tai tada bene vienintelis realus būdas apsisaugoti nuo tokio asteroido smūgio yra jį bandyti sprogdinti. Bet kaip susprogdinti asteroidą, na, praktikoje sudėtinga patikrinti, ypač dėl to, kad skraidinti į kosmosą branduolinės raketas yra na, tiesiog pavojinga. Tai vien dėl kažkokių bandymų Žemėj pavojaus nekelinti asteroidą susprogdinti, na, nesinorėtų to daryti. Tai galima pasirinkti skaitmeniniais modeliais, kai įvyktų toks sprogimas, kaip tokio sprogimo banga galėtų suardyti asteroidą. Pasirinant žinomų asteroidų savybėmis, mokslininkai išnagrinėjo, kaip to būtų galima padaryti ir kaip asteroidas subyra į gabalus, kokios tolesnės tų gabalų trajektorijos, kurie iš jų vis dar pataiko į Žemę, kurie praskrenda aplink. Jeigu pataiko į Žemę, tai ar tai tokie dideli gabalai, kad jie pralėktų pro atmosferą, pasiektų paviršių, ar jie suteks atmosferą ir taip toliau. Na ir rezultatai yra visai optimistiški, kad net ir ten mėnesiui kokiam likus iki susidūrimo, jeigu tinkamoje vietoje šalia asteroido būtų susprogdintas branduolinis užtaisas, tai maždaug daugiau negu 99% asteroido medžiagos arba nepataikytų į Žemę arba subėgtų atmosferoje. Taip kad, na, o tas likęs asteroido gabaliukas, kuris nukristų į Žemę, jis jau nesukeltų didelės katastrofos. Na, taip, išmuštų kraterį, jeigu ant Žemės pataikytų, tam sukeltų kokią nemenką bangą, bet nieko tokio, kas bent jau globaliai
paveiktų atmosferą. Kas sunaikintų kažkaip gyvybę, kaip sunaikino kadaise dinozaurus. Aha. Modeliai padeda pažinti ir kartu kitas planetas, kaip pavyzdžiui Venera. Ir ką tu rašiai taip pat savo naujienoje, tai ką mokslininkai sumodeliavo ir ką sužinojo apie Venerą. Ir man labai buvo įdomu toje naujienoje, kad ir tai parodo, jog ir Žemė galimai buvo netoli baigties. Taip. Na, netoli baigties arba netoli neprasidėjimo, gal tiksliau sakyti. Nes tas tyrimas buvo apie dar vieną tokį domeną, kuris yra visiškai nepasiekimas tiesioginiams stebėjimams, tai yra labai tolima praeitį. Tokia tolima praeitį, kai Saulės sistema tik formavosi prieš 4,5 milijardo metų, tik formavusios Žemė ir Venera, kaip jos toliau galėjo vystyti. Na, Žemė ir Venera yra daug kuo panašios planetos, tai yra panašus dydis, atstumas nuo Saulės netaip labai skiriasi panaši masė, bet Venera gaubia tanki atmosfera, sudaryta iš anglies dvideginio su daug sieros junginių. Na, visiškai gyvybei netinkama pragariška planeta, tuo tarpu Žemė puikiai tinka gyvybei. Tai klausimas, kodėl jos taip skiriasi. Mokslininkai pabandė išsiaiškinti, o kaipgi tos planetos galėjo atvėsti pačioje savo egzistavimo pradžioje. Na, tada rezultatas gavos vėlgi skaitmeninį modelį pritaikę, kuriame nagrinėjamas planetų klimatas, tai yra iš esmės toks modelis, koks naudojamas ir Žemės klimato kaitai, tarkim, tyrinėti, tiesiog pamodifikuotas, kad būtų galima kalbėti apie ankstyvąją Saulės sistemą. Na, paaiškėjo, kad Venetos atmosferoje buvo vandens garai, galėjo sukelti tokį stiprų šiltnamio efektą, kad Venera niekad neatvėsta tiek, kad joje tie vandens garai galėtų kondensuoti ir suformuoti vandenynus. Dėl to jis visada buvo toksai pragariškai karštas pasaulis. Žemėje tuo tarpu buvo šalčiau, kadangi Žemė toliau nuo Saulės ir Žemė atvėso pakankamai, vanduo susikondensavo ir temperatūra nukrito dar labiau, nes neliko vandens garų atmosferoje, susilpnėjo šiltnamio efektas. Įdomus rezultatas tuo, kad paaiškėjo, jog tokia karštos garinės planetos stadija pasiekiama yra, jeigu planeta pasiekia bent 95% tos spinduliuotės, kokią Žemė iš Saulės gauna dabar. Taigi, jeigu Saulė pačioje savo gyvavimo pradžioje būtų švietusi taip pat ryškiai, kaip šviečia dabar, tai Žemė greičiausiai irgi būtų nuėjusi tuo keliu, kaip nuėjo Venera. Iš kitos pusės mes žinome iš kitų stebėjimų, meteoritų analizių ir taip toliau, kad Saulė iš tiesų jaunystėje švietė silpniau, negu dabar gal 40% silpniau. Ir būtent tas Saulės blausumas ir nulemia tai, kad Žemė tapo tinkama gyvybei planeta. Kalbėjome su astrofiziku, mokslo populiarinimo tinklaraščio Konstanta LT įkūrėju Kastyčiu Zubovu. Vilniaus universiteto gyvybės mokslų centro komanda pelnė patį pirmąjį ir vienintelį konkurso AIDEC 2021 aukso medalį. Konkurso čempionai – gyvybės mokslų centro doktorantai Jonas Juozapaitis ir Lorenzo Kamisi. Jie pasiūlė sprendimą perprogramuoti baltymą patogeninių bakterijų naudojama dauginimuisi ir paversti jį naują tipo antibakterinių preparatų prieš vieną pavojingiausių patogenų – auksinę stafilokoką. Ši bakterija, jei įgytų visišką atsparumą šiuo metu žinomiams antibiotikams, lemtų virš 80% infekuotojų mirtingumą. AIDEC 2021 yra naujas tarptautinės molekulinės biologijos srities konkursas, kurio tikslas skatinti kryptingos evoliucijos metodų panaudojimą, kuriant naujus biotechnologinius produktus. Jungtinių valstijų medikų komandai pavyko pacientui laikinai prijungti genetiškai modifikuotas kiaulės inkstą, kuris atliko savo funkcijas, taip skelbė naujienų agentūra BNS. Šis eksperimentas atliktas su smegenų mirtį patyrusiu pacientu, kurio artimieji davė šiam eksperimentui sutikimą. Jei eksperimento sėkmė bus patvirtinta, tai gali tapti svarbių žingsnių užtikrinant žmonėms trūkstamus organus.
Spalio 20 dieną išsiveržė dar vienas ugnikalnis. Japonijoje esančio Asu ugnikalnio išsiveržimas buvo toks galingas, kad iššovė pelenus ir šiek tiek lavos į pusketvirto kilometro aukštį. Ir tai tik pirminis išsiveržimas. Manoma, kad sprogimo dar gali būti per ateinančias dienas ar net savaitės. Tiek naujienų, o dabar noriu pristatyti vieną labai svarbią asmenybę. Ar žinojate, kad Lietuvos didžiosios kunigaikštystės mokslininkas yra laikomas pasaulio raketų ir kosmonautikos pradininku? Kazimaras Simonavičius ir jo moksliniai artilerijos meno tyrinėjimai tai yra didžiausios senosios Lietuvos indėlis į bendrąją Europos ir pasaulio kultūrą. Jis laikomas pasaulio raketų ir kosmonautikos mokslo pradininku. Deja, Kazimaras Simonavičius Lietuvoje yra gana menkai pažįstamas. Jo reikalas didysis artilerijos menas pasaulyje yra garsus tuo, jog kaip vadovėlis artilerijos karininkams buvo naudojamas apie 200 metų. Už veikalą Kazimieras Simonavičius buvo apdovanotas įvairių šalių ordinais. Taigi dabar, kai raketos kyla į kosmosą, galime pasidžiaugti, kad tam pradžią davė ir mums labai svarbi asmenybė. Su jumis šį pusvalandį buvo mokslas skubantiems ir aš Goda Raibytė. Šią ir kitas laidas rasite LRT audiotekoje, populiariose tinklalaidžių platformose, o dabar jau ir YouTube. O jei turite kokių pageidavimų, klausimų ar pasiūlymų, jų visada tikrai labai lauksiu savo socialiniuose tinkluose, mane galite labai lengvai rasti kaip tiesiog Goda Raibytė. Ačiū uždėmesi ir linkiu smalsios savaitės. Mokslas skubantiems.